Nu taip, taip. O kur daugiausia yra? Daugiausia yra kiemuose. Tarp gyvenamų namų pačiuose kiemuose. Taip pagrindinėse gatvėse tiek nesimato, o kiemuose labai daug. Nu, ypač pavasarį, kad jau sniegas nutiršta. Tai matosi. Jo. Surprizo, ne? Matosi. Sakykit, ar jūs surinkate surprizus, kuriuos palieka jūsų augintinis? Taip, surinku. O sakykit, kodėl kiti to nedaro? Ar čia labai nemalonus tas procesas, ar kas čia yra? Turbūt nelabai malonus. Už miesto priežiūrą atsakingi specialistai sako, kad labiausiai nukenčia miesto įvaizdis. Kaltę jie verčia neatsakingiems keturkojų mylėtojams. Mieste įrengta 20 specialių dėžių, į kurias turi būti išmetamos šunų išmatos, tačiau gyvūnų augintojai nė nesivargina jomis pasinaudoti. Iš tikrųjų, privaloma yra pagal gyvūnų taisyklės patvirtintas, kad yra privaloma atitinkamai vedžiot, laikyti ir už tai yra taikomos nuobaudos. O kiek atsakyti? Nuo įspėjimo iki 200 litų. Būtent už ekskrementų nesurinkimą. Be abejo, yra problema, nes gyventojai kažkodėl tai labai myli tuos gyvūnėlius, bet nemato reikalo rinkti jų pakučių. Tai taip ir yra, o prie kiekvieno policininko gi nepastatysi. O kas liečia mūsų sanitarijos inspektorius, mes esam tik du. Mes vos spėjami skundų sulakstyti. Kur tik papuola besimėtančios keturkojų išmatos gali sukelti rimtų sveikatos sutrikimų, ypač vaikams. Tačiau už nesurinktus augintinių ekskrementus šiemet sveikatos specialistai dar nieko nenubaudė. Jeigu šuo, daleiskim, kažkuo tai serga, katinas šuo ir jeigu ten vaikas po kiek laiko vienu žodžiu žaistoje pievutėje, kur bus paplitęs užkratas, be abejo, gali užsikrėsti infekciniais susirgimais. Daugiabučių kiemuose paliktus ekskrementus tenka valyti teritoriją prižiūrinčiam kiemsargui. Miesto aikštelės ir parkai iškuopiami per pavasario talkas.